Nu kur gi čia baudas? Andriu, vidurys, Andriu. Šarai, jis turės visada. Vėliau, padaryk. Nestumk jį. Runčia. Mindė atsargi. Žiūrės. Visi su mane. Stava. Žiūrėjim, žiūrėjim, žiūrėjim. Beranku! Duok, duok, Alvi, duok. Kas eina? Nu! Aina! Jūs vartininką. Geltona. Už ką? Tai ne bereikia kam. Raudonas tas
Nu, nesąmonė, eik. Nešok, Rokai. Dar vyro, nu. Labai gerai. Matyti.